Senosios Bernardinų kapinės, esančios viename jaukiausių Užupio kampelių, yra liūdesio ir rimties vieta. Kaip ir kiti senamiesčio objektai, ji reikalauja nuolatinio žmonių dėmesio. Užupio žinios prakalbino kapinių tvarkymo vadybininką, poną Antaną. Ponas Antanai, ar dažnai tvarkomos Senosios Bernardinų kapinės? Jos yra visą laiką tvarkomis, bet ne visada dažnai, kadangi 2010 metais bus 200 metų. Vienu žodžiu, daug skiriama dabar lėšų dėl paminklų restauravimo. Paminklai restauruojame, sakyčiau, išmėtyti. Man, pavyzdžiui, labiau patiktų, kad restauruotų, sakykime, paima pirmą arba antrą kvartalą ir jį baigia visiškai. Ir tada eina į kitą kvartalą. Šios kapinės tikrai yra gražios, pripažintas ne tik tai Lietuvoje, bet ir net Europoje. Ir rudenį būna pats sunkiausias metas, kai reikia kviestis pagalbos. Ypatingai gerai ateina iš Lenkų mokyklos. Su Užupio truputį mažiau galiu pasakyti, nors tikrai turėtų jiem rūpėti. Vis dėlto tokiame, gražiam stovinčios kapinės gražios turėtų labiau rūpėti mokykloms ir netgi savivaldybei, kadangi iš tikrųjų reikia jam daug pagalbos. O ar Užupio rajono gyventojai parodo iniciatyvą kapinių tvarkyme? Sakyčiau, netgi mažai. Buvo toks atvejis, kai, sakykime, vakarą čia pakvietė ponas Vytas vieną darbuotoją, net jam sumokėjo pinigų, padirbėjo 10 minučių ir dingo. Matau, čia Užupį vaikšto nemažai tokių, kurie galėtų dirbti ir padėti. Ir galima galbūt jom mokėti tada, kada jie baigia darbą, o ne kada jie pradeda darbą. Užupio žinioms belieka tik paraginti Užupio gyventojus prisidėti prie kapinių tvarkymo. Nepamirškime mūsų mirusių. Būkime sąmoningi.